Gražiausių spalio mėnesio epizodų dešimtuką atidaro Arnas Butkevičius ir jo dėjimas į Žalgirio krepšį. Loverna, koks bus Arnui Butkevičiui? O Grigonio šiurkšti gynybos klaida. Štai čia ir Butkevičiaus iš viršaus. Devintoje vietoje Augustas Marčiulionis ir jo alejupas Krisui Makolau. Makolakas! Augusto Marčiulionio parašiutas. Makolako septintasis pelnytas taškas. Idealiai atlikta ryto ataka. Aštunta vieta ir Šiaulių komandos atstovo Justo Furmanavičiaus dėjimas į krepšį. Krepšio Justas Furmanavičius, koks agresyvus! Dėjimas iš viršaus, čia jokių šansų! Septintoje vietoje šaltakraujiška Žalgirio kapitono Pauliaus Jankūno perdavimas pro nugarą Marikui Blaževičiui, kuris virsta lengvais taškais. Na, gynybo varžovai! Kalbėjome apie Kupšio perdavimą, ar ne? Nieko nenusileidžia štai Pauliaus Jankūno šis. Šeštoje topo vietoje dar kartą svečiuojasi Augustas Marčiulionis ir jo nuostabus perdavimas Kristianui Kitsingui, kuris jį paverčia taikliu tritaškių metimu. Marčiulionio gražus perdavimas Kitsingui. Akys pakaušyje, Augustas Marčiulionis. Penktoje topo vietoje baudos aikštelėje karaliaujantį Žygimantas Skučas ir jo galingas blokas Marinui Maričiui. Jonierius Gecevičiu, o Žygimantas Skučas suvalgo Mariną Maričių. Neįtikėtina, jau atrodė, kad garantuoti du taškai. Ketvirtoji topo vieta ir greitas Nevėžio puolimas, kurios smaigalyje Cedrikas Berfildas atlieka puikų perdavimą pro nugarą, kuris galiausiai virsta lengvais taškais. Bėga, oi, koks perdavimas, kaip sugebėjo pamatyti. Trečioje vietoje svečiuojasi Prienų komandos atstovai Markys Oraito alejupas Justinui Jogminui ir pastarojo dėjimas į varžovų krepšį. O, dieve mano, koks čia vaizdas. Markysas Raitas jautė Justiną Jogminą užmestas kamuolys ir koks dėjimas. Antra topo vieta ryto komandos aukštaūgis Krisas Makolau ir jo įspūdingas skrydis link Nevėžio krepšio. Krisas Makolau! Koks įspūdingas skrydis čia per galvą Kazakauskui sugrūdo kamuolį iš viršaus. Gražiausias spalio mėnesio epizodo autorius Prienų komandas gynėjas Tomas Digbiau ir triuškinantis jo dėjimas iš viršaus su varžovo pražanga. Oi, koks skrydis, pyksta Digbiau, kad Stankevičius neva palindo po juo, bet koks skrydis.